Vincas Mykolaitis Putinas visą gyvenimą buvo toks uždaras žmogus, ramus, linkęs būti vienas. Pats yra rašęs, kad man niekada nebūna nuobodu vienam, o žmonėse, svečiuose, pobūviuose dažnai. Tai čia yra ta tokia klasikinė Vinco Mykolaičio Putino frazė, kuri labiausiai apibūdina turbūt šitą jo savybę, kuri buvo visą gyvenimą išlikusi jo. Ir tarkim, Kazys Bradūnas, rašydamas apie Putino atsiminimus, irgi netgi iškelia klausimą, ar Putinas buvo užsidaręs, nes viešoji nuomonė yra tokia susidariusi, kad Putinas visiškai užsidaręs žmogus, gal net kiek atitolęs nuo aplinkinių, nesidomintis galbūt net jais toks šaltas, bet iš tikrųjų, nors Putinas buvo linkęs į tą vienumą, tačiau jis turėjo ir tą artimų draugų ratelį, ir jam rūpėjo studentai, ir tas jų bendravimas vis tiek skleidėsi, nors galbūt ne tokiuose dideliuose ratuose, miniuose, bet per tokius asmeninius ryšius. Nors bendrasis įvaizdis Putino vis tiek visą laiką lieka toks užsidaręs intravertas, ir tarkim šitie namai, Vinco Mykolaičio Putino muziejus, kuriame dabar yra irgi. Galima matyti jo kasdienybę, aplinką, darbą, kuri irgi sutelkta į vienumą, ypač darbo metu mėgdavo visišką tylą, ramybę ir tai jam buvo patogiausia turbūt aplinka. Bet žmonių vis tiek niekada nevengdavo. Tuo labiau, kad jo darbas nuolat buvo susijęs su žmonėmis. Daugybę metų dirbo dėstytojų, tai nuolat apsuptas studentų. Jo vien tai rodo, kad tas kontaktas, bendravimas su žmonėmis buvo jam įprastas. Iš pažiūros atrodytų nesuderinami dalykai, kad būtų uždaras vienumą mėgstantis žmogus, bet kartu ir įsitraukiantis į tą bendravimą. Tačiau Putinas sugebėdavo suderinti. Pirmiausia, turbūt per tuos tokius mikroryšius, per bendravimą su studentų grupelėmis, per santykius su katedros darbuotojais, ypač sovietmečiu Putinas buvo svarbi asmenybė kolegoms, studentams, vienas iš intelektualų žymių likusių Lietuvoje ir buvusių tarp kitų savo autoritetu, savo vertybėmis laikysena, darantis įtaką aplinkiniams. Ir pavyzdžiui, Putinas jau Kaune, jis buvo svarbus ateitininkams ir globojo šatriečius. Savo bute priimdavo juos ir visi skaitydavo savo kūrybą, aptardavo, diskutuodavo, gyvos diskusijos. Ir tai persikėlė ir į Vilnių, kai jau fakultetas buvo perkeltas čia ir Putinas dirbo jau Vilniaus universitete. Karo metais studentai nebeturėjo galimybės kur rinktis, kur pasikalbėti apie kūrybą, apie meną, laisvai padiskutuoti. Ir Kazys Bradūnas, daugelis kitų žymių menininkų dalyvavo literatūrinėse popietėse, kurias globoja būtent Vincas Mykolaitis Putinas. Tai vyko literatūrinės popietės universitete, susirinkdavo daug žmonių, visi, kas norėjo, jau galėjo ateiti, skaitydavo savo kūrybą arba savo mokslinius darbus apie kokią nors rašytojo kūrybą, pavyzdžiui. Tačiau paskui išsigrynino toks artimų, patikimų žmonių ratelis, kurie užeidavo būtent į butą pas Vincą Mykolaitį Putiną. Jis pats pakvietė, kad galbūt reikėtų tokios ramesnės, saugesnės erdvės išsikalbėjimams jau tokiam gilesniem. Tai kitame bute, kai dar gyveno Vincas Mykolaitis Putinas Vilniuje, ten rinkdavosi jie ir Kazys Bradūnas labai šiltai prisimena Putino tą globojamą jų ratelį, nes jis savo autoritetu vėlgi dengė juos, kad būtų galima vykdyti tokias popietes. Ir tuo labiau karo metai, okupacijos, ir Bradūnas labai išryškina tai, kad Putinas neprašydavo iš anksto pasakyti, kas ką skaitys, sako jaunimas, studentai, gali ką nors ir pasakyti ne to, iš to entuziazmo pakritikuoti ar valdžią ar kažką, o Putinas niekada to neprašydavo. Ir ateidavo į tuos studentų ratus, pats pasiklausydavo jų diskusijų ir jau tada tardavo savo žodį, irgi kaip profesorius, kaip to ratelio dalyvis, aktyviai įsitraukdavo į jų veiklą. Nu ir pačiai pabaigai. Kėliausi iš kapo. Aš kėliausi iš kapo. Ten jie mane susitarę, mirties palydėta,
trapų buvo uždarę, kad jų valiai paklūščiau ir niekad daugiau nepabūščiau. O aš nepaklusęs kėliaus iš kapų, einu nustebęs, oro ir saulę apsvaigęs. Tai kas, kad ir vėliai diena mano baigės, ir šurpų šešėliai rūmoja pro Kerčią, ir jau paskutinį lemties išbraižytą lapą atverčia. Aš kėliaus iš kapų, aš noriu gyventi, gyvybės man gaila, bet bijoti mirties juokinga ir kvaila. Ne kartą buvau jau miręs ir kuogi gyvenimas skirias, tik tuo, kad daugiau čia kančios, melo, apgaulis, klastos, tik tuo, kad daugiau niekados tu saulės šviesos nebregėsi, sukniubęs kapo pavėsi. Turbūt vienas iš tokių garsiausiai nuskambėjusių atsiminimų yra būtent Vinco Mykolaičio Putino pasisakymas apie Vytautą Mačernį, kuris irgi tuose literatūriniuose rateliuose dalyvavo. Ir Putinas, kaip įprasta, visada pasisakydavo paskutinis, įvertindavo ar komentuodavo jo jaunojo rašytojo kūrybą. Bet Vytauto Mačernio atveju buvo kitaip, jis paskaitė vizijas, visą savo ciklą ir tada iškart Vincas Mykolaitis Putinas atsistojo ir pasakė, kad čia tai poetas, čia tai poezija. Tai čia šiuo atveju sulaužė savo įprastą tvarką ir jau, na, matyti, nebegalėjo susilaikyti neįvertinęs tokios geros poezijos jo manimu. Ir būtent tas domėjimasis ir rūpinimasis jaunaisiais poetais ir iš vis bendra literatūros situacija visada matėsi ir tame pačiame muziejuje yra likusių įvairių eksponatų, kurie tai liudija ir žinant jų istorijas, jie apie tai kalba. Tarkim, Vytauto Mačernio poezija buvo išleista vakaruose ir Kazys Bradūnas Vincui Mykolaičiui Putinui atsiunčia išleistą Vytauto Mačernio poeziją su dedikacija. Gerbiamam profesoriui Vincui Mykolaičiui Putinui, prisimindamas jūsų džiaugsmingą Mačernio pripažinimą. Tai būtent prisimindamas tą literatūrinis popietės įvykį atsiunčia knygą ir iš vis per knygas matosi Putino bendravimas su žmonėmis tie ryšiai, nes visoje bibliotekoje, kurie yra darbo kabinete, yra daugybė knygų. Ir beveik 200 yra iš jų dovanoti su įvairiom dedikacijom, įrašais. Ir per tą dedikacijų dialogą matosi, su kuo buvo bendrauta, nes atrodo sovietmečiu, kad kas bent kažkiek pažinojo Putiną ir išleido knygą, tai atnešė jam padovanoti. Vincas Mykolaitis Putinas tikrai buvo dosnus žmogus, nes yra daug liudijimų, konkrečiai tų žmonių, kuriems jis padėjo atsiminimai, kaip jis ar sušelbdavo, ar priglausdavo, netgi kas karo metais, okupacijų metais nebuvo saugu atrodyti pačiam Vincui Mykolaičiui Putinui, bet jis priimdavo tos žmonės. Galų gale, pačiame šitame bute gyveno daugybė žmonių. Atrodytų, butas yra nemažas, Mykolaičiai savo vaikų neturi, atrodytų, erdvės gyventi daug. Tačiau čia šitame bute augino žmonos sūnėną, kurį pasiėmė nuo 8 metų auginti, Vytautą Balčiūną, jo vyresnė sesuo Hortenzija Balčiūnaitė, taip pat Mykolaičiai jie rūpinosi, leido į mokslus. Šitame bute taip pat augo paties Putino dukterėčiai Janina Mykolaitytė ir tų žmonių bute nuolat būdavo daug, dėl to ir, pavyzdžiui, svetainė nuolat keisdavo savo funkciją priklausomai nuo to, kiek būdavo žmonių, kam kokių baldų reikėdavo, perstumdydavo, pritaikydavo, kad būtų patogu apsigyventi. Ir padėdavo giminaičiams, kurie irgi kiti atvažiuodavo trumpiau ar ilgiau čia apsistoti ir prašydavo pagalbos. Lygiai taip pat Putinas sušelbdavo ir kitus pažįstamus žmonės ar iš tremties grįžusius, arba kuriems reikėdavo prisiglausti. Pavyzdžiui, Vladas Šimkūnas irgi pasakojo istoriją, kaip karo metais, kai reikėdavo kartais pernakvoti Vilniuje, kai buvo ieškomas, sekamas, kartais pernakvodavo pas būtent Mykolaitį.